dilgėlės aprašyme interneto svetainėje sakoma, kad dilgėliai būdingas dygus feministinis žvilgsnis. Kuo tas dygus feministinis žvilgsnis skiriasi nuo pykčio, nuo kandumo, nuo tiesiog tokios nužiūrinčios akies? Dygus feministinis žvilgsnis yra toks žvilgsnis, kuris veria ir yra labai akylas, bet ir nedisciplinuoja kaip koks panoptikumo žvilgsnis. Bet labai puko. Štai prašau. Aš esu Rasta. Esu dalis Dilgėlės redakcijos. Nu, aš esu Goda, aš irgi esu dalis Dilgėlės redakcijos. Tai vat, mes abi esam Utrechte, kelis metus čia jau, abi studijavom, tiksliau, skirtingus dalykus. Ir abi esam susijusios su feminizmu visokiais būdais, per aktyvizmą, per akademinius dalykus. Organizuojam čia su vietinė bendruomenė, bandom kažką žinai daryti. Ir pradėjom čia su Dilgėle suktis nuo rudens praktiškai. Jo, kažkas tokio. Nes norisi kažką ir Lietuvos, žinai, su Lietuvos aktualijom, su Lietuvos žmonėm ir Lietuvos publikai kažką daryti. Ja. Plus buvo Dilgėlės platforma, kalbant šiek tiek apie tai, kas yra Dilgėlė ir kaip jinai prasidėjo. Neatsimenu kuriais metais, bet šiaip Dilgėlė buvo pradėta naujosios kartos moterų iniciatyvos, man rodos taip vadinasi organizacija. Ir buvo išleistas pirmas numeris, jei neklystu, tai buvo ar 2010 ar 2011. Ir tuo metu aš į tą numerį parašiau tekstą interviu su organizatoriam Lady Fest Amsterdame vykusio. Ir tas pirmas numeris pasirodė ir paskui tiesiog buvo nieko nebuvo. Dar reikia paminėti, kad dirbam kartu su Neringa Dangvydė, mūsų kalbos redaktorė, kuri yra profesionali kalbos redaktorė ir daro nuostabų darbą visiškai nemokamai. Taip. Aš manau, kad labiausiai tai aišku per asmeninius kontaktus. Ta prasme, ką mes pažįstam, kas gali rašyti, bent jau pirmieji kontaktai, tai bent jau aš manau, kad buvo tokie, ne? Jo, taip. Plius žiūrėjimas gerai, kas kur reiškiasi, kokiose erdvėse, kas rašo tomis temomis, kuriomis mes norėtume straipsnių ir kaip galima su tai žmonėms susisiekti. Buvo kažkokie tai ryšiai su tai žmonėm, kurie gyvena Lietuvoje, buvo kažkokie ryšiai su tai žmonėm, kurie gyvena ne Lietuvoje. Ir tiesiog ėjimas per asmeninius kontaktus ir paskui atsirado tekstų, kurie iš žmonių, kurie patys susisiekė su mumis, kad klausyk, aš noriu parašyti tekstą, žmonės, kurių mes prieš tai nepažinojom. Fonas, kuriame pasirodė šitas paskutinis numeris, buvo pasirengimai Seime teikti įstatymo projektą dėl gyvybės prenatalinėje fazėje apsaugos, man atrodo, toks buvo pavadinimas. Ir iš esmės tai yra įstatymas, kuriuo būtų panaikinta dabar egzistuojanti Lietuvoje moters laisvė pasirinkti abortą. Kodėl tai yra svarbu? Ne jau iš ties atrodo, kad Lietuvoje toksai atbulas įstatymas, atbulas šiems laikams, tai Europoje, man atrodo, dvi šalis tikrai legalizavusios, uždraudusios abortą, tai yra katalikiška Lenkija ir Malta. Ne jau iš ties atrodo, kad toks projektas gali būti prastumtas ir dar kaip ir kairiųjų valdomame Seime. Realiai tai jis yra vos netipiškas, visų šitą diskusiją ir šitas įstatymas, jis vos netipiškas ir tas pats yra Ispanijoje dabar vyksta, nes yra kažkoks tikras tasai konservatizmo atgimimas. Ir jau buvo neįmanoma, jau visoje Europoje iš tikrųjų. Ir buvo neįmanoma apie tai nekalbėti, jo labiau, kad šitai iš tikrųjų paliečia patį esminį, feminizmo esmę iš esmės, nes vienas iš priespaudos, žinai, viena iš priespaudos priežasčių ir vienas iš pagrindų, žinai, kodėl moteris yra apskritai, žinai, toj blogesnėj pozicijoje.
visose praktiškai visuomenėse, dėl to, kad jos gimdo vaikus, dėl to, kad jos tampa nėščios. Tai kalbam apie mitingą prieš abortų draudimą. Tai buvo labai svarbu, kad tai būtų ne vienos konkrečios organizacijos organizuotas mitingas, bet kad būtų žmonių pilietinė akcija, nes tai buvo galimybė pritraukti daugiau žmonių ir žmonėm ne visuomet norisi eiti paskui kažkokią tai organizaciją su savo vizija, misija, tikslais ir ideologija. Tai buvo pritraukti daugiau žmonių ir tai buvo labai svarbu, kad tiesiog mes visuomenė, iš esmės Lietuvos visuomenė ir yra prieš abortų draudimą, ta prasme, 84% žmonių yra prieš abortų draudimą. Jo, ir dėl to buvo svarbu tai daryti tiesiog masinę akciją. Aišku, ji nebuvo tokia masinė, kaip norėtųsi. Nes vėlgi, man atrodo, žmonės labai jautrus yra ir jie kartais neateina vien dėl to, kad nesutinka su tuo, kaip suformuluotas, pavyzdžiui, žinai, šūkis ten mitingo ar panašiai, kas, man atrodo, kartais galėtų nueiti į antrą planą, nes kartais yra svarbiau tikslas ir prieš ką arba už ką tu kovoji ir ne tiek kokiais būtent konkrečiais žodžiais šiuo konkrečiu atveju tai buvo suformuluota. Bet jeigu grįžtant prie to klausimo apie Lietuvą ir ryšį su Lietuva būnant užsienyje, tai nežinau, yra labai savotiškai, nes tarsi ir apsigaubė kažkokia sentimentalumo aura, ta mitinė tėvynė, kaip tu sakai, bet tuo pačiu ir žodžiu, viskas kažkaip tarsi suintensyvėja tie jausmai, kurios apie Lietuvą galbūt turi, nes tiesiog, kai tu gyveni kiekvieną dieną tos dalykus, tu jų taip tiesiog gyveni. Bet kai matai iš toliau, tu jos kažkaip matai labiau ryškiau galbūt. Ir galbūt labiau juoda-balta, žinoma. Jo, man dabar, atvirai pasakius, nebūnant Lietuvoje, yra labai įdomu žiūrėti. Aš įsivaizduoju, kad aš nevelnė nesuprantu, kas vyksta, kai dabar yra tie įvykiai Ukrainoje, žinai, ir Lietuvoje žmonės akivaizdžiai eina iš proto ir iš baimės, kas čia dabar bus. Nes, pavyzdžiui, man šnekantis su tėvais, aš tiesiog girdžiu, žinai, iš jų sako, kad, žinai, mes visą naktį kažkaip negalėjome miegoti, nes buvo toks keistas garsas lauke. Galvojam, gal jau lėktuvai skrenda, bet negali būti, nes oro uostas, žinai, šalia, galvojam, gal ne, gal visgi ne. Ir tu galvoji, wow, žinai, koks yra, kaip yra stipru, žinai, būti toje vietoje. Ir tai yra, tiesiog yra tas jausmas labai susijęs su ta vieta, nes tu esi geografiškai labai arti prie kažko, kas yra labai grėsminga, tarkim. Kalbant apie Rusijos agresiją Ukrainoje. Gyvenant toli, tu atrandi idėjas ir atrandi žmonės, kurie tave įkvepia ir kurie, nežinau, tiesiog atrandi idėjas, kurių nematai Lietuvoje, arba kurių nejautai ir kuriomis negyvenai Lietuvoje. Ir tada galvoji, bet aš norėčiau jas kažkaip atnešti į tą kontekstą. Ir taip, čia galima kalbėti apie, žinai, mesionizmo visą fenomeną ir taip toliau, o štai aš atnešiu išmintį atgal į tėvynę. Labiau per tai, kad man tas kontekstas yra svarbus ir aš norėčiau, kad tos idėjos, kurias aš manau esant svarbiomis, kad jos atrastų savo vietą ir tame kontekste. Tai, nežinau, bandai kažkaip, bent jau, ką aš bandau padaryti, kažkaip rasti būdus, kaip tie skirtingi kontekstai, jeigu čia, sakykime, yra Lietuvos kontekstas, o čia yra, nežinau, Olandijos kontekstas su, Utrechto universitetu ir lyčių studijomis Utrechto universitete, kaip juos kažkaip, nežinau, sukergti. Labai geras žodis. Taip, sukergti ir pagimdyti monstrą. Tai manau, kad pradedi labai daug galvoti apie būtent kažkokius tai idėjų mainus, stengiantis išvengti mesionizmo ir stengiantis išvengti to tokio, žinai, banalaus ir labai tiesioginio idėjų importo šiuo atveju arba eksporto. Tiesiog
perkelimo iš vieno konteksto į kitą visiškai jų nepakeičiam. Aš dar gal norėčiau pridurti, kad tas buvimas toli, būtent dėl to, kad išlieka kažkokia bambagyslė, dažniausiai tai yra buvimas tarp. Ir tas buvimas tarp toks, nesakyčiau, kad tu pakibus ore būni, bet ne iki galo įvietinta. Nei ten, nei čia. Ir viena vertus tas sukelia labai daug problemų tiek asmeninių, tiek apskritai, kaip dabar kokį aš santykių turiu su tais skirtingais kontekstais, kurie man yra svarbus. Bet antra vertus, man atrodo, kad tai yra vieta, kur, nežinau, tos idėjos, kurias tu pasiimi ir pasiskolini iš kitų kontekstų, ir kai tu jas kažkaip bandai įkelti į lietuvišką kontekstą, galbūt ne tiek įkelti, kiek įlieti, tu pirmiausia jas perleidi per save. Ir tai tas produktas, kuris galiausiai pasiekia, nežinau, skaitytoje Lietuvoje, jis jau yra perleistas per save ir jis jau nėra ta originali idėja, kuri gimė, nežinau, tolimame kontekste kažkokiame, tai, nežinau, vakarų Europos valstybės kontekste. Kita tema ilgėlės bus solidarumas. Ir čia toksai didelis žodis. Kas dar lieka nepasakyti apie solidarumą Lietuvoje, ko mes dar nežinome apie jį, ypač kiek jis siejasi su feminizmu. Svarbu yra kalbėti apie solidarumą dėl to, kad pati solidarumo sąvoka buvo diskredituota sovietmečiu. Ir jinai, manau, ypatingai vyresnės kartos iki pat šiol yra siejama labiausiai su sovietmečiu. Kaip ir kolektyvas, beje. Kaip ir kolektyvas. Tai dėl to svarbu kažkaip ją iš naujo apibrėžti ir iš naujo kalbėti apie tai, ką jinai iš tiesų reiškia, be to sovietmečio prieskonio. Vienas dalykas. Antras dalykas, manau, kad kai kalbam apie solidarumą, dažnai solidarumas yra suvokiamas kaip viskas turi atitikti. Mes galime būti solidarūs tik tai tada, kada visi mūsų, nežinau, esminiai punktai atitinka. Bet yra dar toks dalykas kaip dalinės sankirtos, kai sutampa tam tikra dalis, nežinau, tikslų ar kažko, ar nežinau, kaip jeigu dvi grupės abidvi patiria priespaudą, jos persikerta būtent tame, kad jos abidvi patiria priespaudą. Ir man atrodo, kad svarbu yra nagrinėti ir kalbėti apie tai, o ką galima padaryti su tomis dalinėmis sankirtomis. Dalinės sankirtos yra nelabai koks vertimas intersections žodžio, partial alliances. Būtent dėl to, kad, kaip Rasa kalbėjo, labai dažnai viskas atrodo juoda balta. Dalinės sankirtos ir galvojimas apie dalinės sankirtas kelia klausimą, ar yra kitų spalvų ir kokios tos spalvos ir kokie tie atspalviai, kurie egzistuoja ir ką galima su jais nuveikti. Mišelio Foucault vienas interviu yra, kurį jis davė keletą mėnesių, likus keliam mėnesiam iki jo mirties nuo AIDS. Ir jisai labai įdomia ir tokia provokatyvia fraze pradeda atsakymą, kai jo paklausė, kodėl jisai nedalyvauja polemikoje, jisai atsakė kiekvieną kartą, kai aš atsiverčiu knygą ir tenai matau, kad kažkas yra kaltinamas infantilišku kairuoliškumu, aš tokią knygą iš karto užverčiu ir metu į šoną. Ir jisai aiškina tokį pasirinkimą tuo, kad toksai diskusijos modelis, jis siekia sunaikinti kitą. Ir toksai modelis būdingas religijai, teisei ir politikai. Religiniam modelyje siekiama susilpninti priešininką, prikaišiant jam moralinį prasižengimą. Teisinis modelis jis išrakinėja įtariamąjį, o politinis tiesiog siekia sužlugdyti priešininką. Ir Foucault sako, ar kas nors matė, kad iš polemikos kada nors kiltų nauja idėja. Aš kažkaip, jūs kalbėjote apie tai, kaip suvokėt solidarumą ir kodėl apie jį reikėtų kalbėti, ir aš tiesiog prisiminiau šitą ištrauką.
Mes jau visai neseniai organizavom diskusiją su vietinė čia Utrechte, Olandijoje grupe Feministisch Verzet, vadinasi Feministinis pasipriešinimas šitą grupę. Organizavom diskusiją ir pasikvietėm vieną turbūt žymiausių Olandijos feministių, labai tokia second wave, tos antrosios bangos feministė Anja Meulenveld, kuri yra parašiusi knygą Schande ist vorbei, gėda pasibaigė. Ir, žodžiu, jin labai yra įtakinga feministė ir iki šiol iš tikrųjų aktyvi. Šiuo metu jinai dirba labiau su antirasistiniais judėjimais prieš musulmonų diskriminaciją, kas, man atrodo, labai parodo jos jautrumą tuo metu aktualiom socialiniam, problemom. Ir man labai įstrigo, ką jin pasakė, kai mes su ją kalbėjomės, žodžiu, mes jaunos feministės su ją, sako, tai girdėjau jūs čia šitą konfliktą turėjot su ta kita grupe. Ir sako, aha, jeigu jūsų nemėgsta, vadinasi, kažką darot gerai. Ir iš tikrųjų, man atrodo, taip yra, jeigu kažkas tavęs nemėgsta, jeigu kažkas tave nori kritikuoti, jeigu kažkas labai turi nuomonę apie tave ir ją būtinai nori pasakyti, vadinasi, kažką darai, kas kažką pajudina ir kas yra turbūt svarbu.